Shawty, get down, good love. Man, jei, vėluojame paskaitę, bet nieko. Skaitai, kurią vėluojame, yra vidurinis programavimas, todėl viskas normaliai. Programuosime, viskas bus gerai. She don't play around, cover much ground, got game by the pound. Getting paid is a forte, each and every day, the true play away. I can't get her out of my mind. Ten jokių kažkokų įvairovių nebus. Paprasta tiesiog diena, manyčiau, paprastas dėl epizodas ir viskas. Kedulksna, tikrai nieko čia labai smagaus neišės nuveikti šiandien. Nebent kitoje dienos pusėje bišiuką prasišvies ir kažkas įvyks. Jei tai bus, bus nuostabu, jei ne, tai ne. Tačiau reikia apsitvarkyti biškį, nes kiek galima susidėti betvarkyti. Dabar pasišlasime biškį kambarį, susisemsim tas šiukšlės, nes šiukšlių tikrai daug. Čia visokio baliukų prikrytusi vagi, pilna papiriukų, nacijų sieklų luštų pilna, tarp žemių pilna ar panašiai. Negerai, negerai. Swim a couple miles in the ocean, hoping I might drown the waves crashing, cause I've been stuck in an involuntary motion. Ir per šitą vietą įsiskirinėja, per šitą vietą irgi, per šitą pusę irgi visą įsiskirinėja. Augustas tai iš pradžių ten įsizvalkęs visko, atsimenu, bandė, sakė, bet visą tiek kėdės sulūžo, tai man irgi tas pats dalykas vyksta, tai reikės suktuką atvežti iš namų arba plaktuką su vieniais atsivežti ir sutvarkyti tą kėdę, bet vėl tvarkoje nežiūriu, kad jau baigia įsiskirti visą. Let me sleep in, swear I could see her wearing my t-shirt. Do you ever dream of reaching for the rain clouds? Hitch a ride with the next storm to Jamestown, or you could let it drop you off in Carolina. Pavalgiau, pabuvau, palsėjau, viskas. Dabar varysime į matematikos paskaitą. Iš paskaitos susidėsiu visus kitus daiktus į kuprinę ir įdėsime namo. Tai va. Esame namė, lietutis lyja, penktadienis toks ne kažką, manyčiau. Čia, aš tikrųjų net nežinau, ką veikti reikės. Manyčiau, pirmiausia, pečiaus įkursi kokį, žinoma, daiktus susikrausiu, kaip ir visą laiką. Taip ramiai, pačilinsime, angliškai pasakius, ne. Dar buvo maureka susitikę, parvežėjom į namo, su mama buvom susitikę ar panašiai. Viskas kaip ir normaliai, nežinau. Tikrai viskas kaip ir gerai. Aš toks ramus, dabar aš nesivaizduojat. Aš grįžau namo, o atrakinta. Taip geras, nesivaizduojat. Toks ir leks iš karto. Nu, Ukmergė, neveltai. Namai namučiai. Lyja lietus malkas, kurias supiojo ant čia palaidą savaitgalį. Sėstutės kambariukas, nes jis sako, pristatyk mane savo epizodams. Oho, baltas katinas. Vierkas jie. Pasato, kur šilt dar guli. Rimtas, rimtas. Kur dabar einam, tai einam sausų malkų biškį ir po to nueisime pasimsime dyzelio. Nes praeitą savaitę nusipirkom dyzelio ir pasidėjome į vienoj vietai, kad nieks neprimtų, nežinojom, kad kai grįšim namo, reikėsi. Nes dažniausiai tėvai mama pagrindė sunaudoja visą dyzelį kurt pečiui. Dabar aš mes dyzelis naudojamas kaip degus skystis, vas neikas nesuprantat. Sausų malkų, kur jūs? Yra biškai, dar yra. Viena, swim a couple miles in the ocean, hoping I might drown the waves crashing, cause I've been stuck in an involuntary motion. Ever since I had to move away, haven't you thought about me once or twice? I'm hoping, drinking away. Hi, dear Georgie. Marinuoto neraugintų. All my problems lately, the alcohol's an influential potion. It helps me to rock. Do you want it? Look, boy. Pas mama kambarį. Awambawe. What a nice jar of apple juice. Do you want a deck? Ir be to žiūrėsime siaubo filmą Pjūklas 8. Aš pas pūklą! Turėtų būti geras, manyčiau, arba ne. O taip, draugai, būnam namie. Ką aš jį filmuoju? Klepas gražu. Vieni vaizdas, ne. Kaip sportuoti namų sąlygų? Lipti į rūsį ir kilnuoti. Bet aš silpnas nebuvau. Kas gražias tapkis. Parduodame tapkis. Senukai, dengiau. Me, I know her.
I see her, I get higher than the stratosphere. She don't know me, but we met first when we were 19 at the beach. But this makes twice and I believe in fate. And if I don't take you home with me, I'm gonna be so lonely. Nutrenkia mažina. Atsigali vidury tokį. Ta prasme, filmas pats stiprus, žiauriai stiprus. Žudimas ekspreso traukinė ar kažkas tokio žodžiu. Johnny Depp ir visais kitais. Filme beveik Johnny Depp nebuvo. Varai filmą, Johnny Deppas yra tas, spoileriai, kuris nužudo ten kažką ką reikia, ir paskui jį nužudo, ir paskui visa byla eina apie tai, kaip jį nužudė. Žiauriai stiprus šiaip filmas. Jei mėgsta tokio žanro filmus detektyvinius, tai tikrai geras ties tuo atveju. O šiaip, jei ieškat komedijas ir kažkas tokio, tikrai netiks. Grįžame namo. Tai va, sudėtinsim šį epizodą ir eisime mėgoti. Dar kol nepamiršau, vakar nepaminėjau kelių žmonių, tiesiog kažkaip išgaravo iš galvos ir panašiai, todėl šiandien tai padarėme, tai yra žmonės, kurie prašė, kad pareklamuočiau šiandien ir vakar. Nežinau, kiek čia yra, bet galite visiog nueiti, patikrinti, pažiūrėti, pasiekti jos, paspausti patinkę norit ir panašiai. Tai va, padarėme tai, o taip, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime ir tai. Su kitą pizdu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, sveikit savo svajonių, niekada nepasiduokite ir tiesiog šypsokitės kiek tik įmanoma. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ne, herkutį. Mažiukas pradėjo, tu pabaigsi. Ne, nepabaigsi. Nu, nebaigsi. Iki, draugai.